coach, your thoughts about the game? First of all, I wanna congratulate to my players. It was our fourth game in 8 days, and we won all four. And I knew it before today's game that it's everything gonna be about energy. Noriu pasveikinti žaidėjus, kadangi žaidėme ketvirtas rungtynės per 8 dienas ir visas jas laimėjome. Prieš šios rungtynės žinojau, kad jos bus apie tai, kokią parodysime energiją. It's not easy that today was our 26th game in exactly 3 months in 90 days. So but we survive, and I think that we are on good way now. We will take some rest and prepare for other part of season. Per 3 mėnesius sužaidėme 26 mačius, išgyvenome šį sunkią atkarpą, dabar palsėsime ir ruošiamės kitoms rungtynėms. Questions? There have been quite a few games when your team starts, let's say, like on the wrong foot during the first half, and then in the second half, your team just seems to look like a different team. What are the main reasons behind this? Like I said, we played too many games, and maybe mostly of our players didn't play before two games per week. Maybe that's the reason, because sometimes we start slow. Klausimas buvo apie tai, kodėl Lietkabelis lietai pradeda rungtynės, prastai pradeda, bet po pertraukos atrodo kaip kita komanda. Treneris sako, dauguma mūsų žaidėjų buvo įpratę žaisti vos po vieną mačą per savaitę, tai gali būti viena iš priežasčių. But the most important thing that we have character, we have very good chemistry in the team, and we always fight 40 minutes. Sometimes is enough, sometimes is not enough, but I think that we are, like I said, we are on good way. Taip pat turime gerą charakterį, komandoje vyrauja gera atmosfera, mum pavyksta sukovoti 40 minučių, kartais laimim, kartais ne, bet dabar esam gerame kelyje. What happened to Lekūnas? It's my fault, I forgot to say that first of all I wish Lekūnas fast recovery. In the moment we don't know, it looked like shoulder dislocation. So Thomas is strong guy, and I hope that he will come back stronger. In that moment I don't know anything closer to. Klausimas buvo apie Tomo Lekūno traumą. Treneris sako, kad panašu, kad išnyro pietis. Jisai linkėm kuo greičiau pasveikti, sako, kad Tomas yra stiprus vyras ir greitai sugrįš dar stipresnis. How much are you looking forward to having 6 days between 2 games finally after a long, long time? Of course, like I said, I gave to players 3 days off. They deserve that. They must spend some time with their families, and I hope that they will come in better shape, come back. Klausimas buvo, kaip treneris laukia, kada galės turės 6 dienas iki kito mačio. Treneris sako, kad žaidėjams duos 3 laisvas dienas. Jie turi nusipelnę, kad pabūtų su šeimom ir tikisi, kad jie grįš geresnės fizinės kondicijos. Pusę rungtynių vykdėm nurodymus, kaip buvom susitarę, tai rezultatas buvo panašus, kokio norėtume. Antroji pusėj vienas sugalvojo čia nukirs kampo, kitas sugalvojo kitoje vietoje improvizuoti, žaidimas įsiderino. Tvirtos rankos, kas galėtų aikšteliai sustabdyti ir reikiamą kryptim nukreipti, nebuvo. Ir man labai gaila, kad vyrai pasirodė, kad trečią, ketvirtą kėlinį daugiau švenčių laukia, negu kad rungtynių galo ir gero rezultato. Toks pakrikęs, palaidas žaidimas mane labai nuliūdina. Yra kaip yra. O kas kalčiausias, kad Dimša metė vieną tritaškį? Tai treneris kaltas. O dar? Todėl, kad neįdėjo į galvą, neišmokė, kad jeigu stato didelis užtvarą, tai šitą žmogų reikia saugoti, eiti iš paskos ir didelis turi padėti. Arba kaip vadinam krepšinio terminais, denying. Mūsiškiam šito nebuvo, tai matyt, treneris kaltas, kad neįdėjo tokios minties. Arba ten, nežinau, kodėl Šaulys turi sugalvoti eiti per tarpą, kada dengia pavojingiausią žaidėją.
Kodėl reikia duoti Šakėčiui priimti kamuolį, jeigu sakėm, kad jis gali mesti iš bet kokio atstumo, taip kaip Kimas mūsų ten įmetė vieną metimą, jis gali irgi mesti ant 2 metrai iki 3 taško linijos. Bet mūsiškiam kažkaip taip nedaėjo, stovi prie žmogų ir viskas, ir mojuoja. Tai jeigu pasikeičiam, darykim viską, kad jis negautų kamuolį. Neišmokiau dar. Gal negerai, kad imšame tritaškius, kad lėtas Griciūnas buvo aikštėje ir nepakildavo, neregavo? Griciūnas nėra lėtas, Griciūnas lėtai tik galvoja. Jisai galėtų tą padaryti, jisai kausto baimę ir, sakiau, man sunku pasakyti, jeigu vieną kartą žmogus meta, duokim taip, kad sąjus įdėtų į krepšį, bet nemestų tas pats žaidėjas. Mano tai toks požiūris yra, bet... Nenusivylė šiek tiek dešilcų, nes atrodo toks siautulys labiau veržiasi, blogai. Kaip prasiveržti, o ne daugiau kaip vadovavo. Taip, blogai šiandien sužaidė rungtynės, nepatenkintas jo labai.